Šeimos medicinos istorija Lietuvoje prasidėjo 1990 metais. Kasmet yra stebimas visuomenėje vis didėjantis pasitikėjimas šeimos gydytojais. Tai rodo, kad šeimos gydytojas atlieka labai svarbų vaidmenį sveikatos priežiūros sektoriuje. Jeigu nebūtų šeimos gydytojų, sveikatos priežiūros sistemoje įsivyrautų chaosas. Taigi, kas yra šeimos gydytojas? Šeimos gydytojas tai pirmasis gydytojas, į kurį kreipiamasi sunegalavus. Drąsiai galiu teigti, kad šeimos gydytojas yra arčiausiai paciento. Jis žino ne tik visą paciento sveikatos istoriją, bet dažniausiai ir visą šeimos sveikatos istoriją. Šeimos gydytojas konsultuoja visus – suaugusius vaikus, sveikus ir sergančius. Jis diagnozuoja ir gydo daugumą susirgimų. Esant reikalui, šeimos gydytojas siunčia atlikti diagnostinius tyrimus, tokius kaip radiologinius, ultragarsinius, endoskopinius, elektrokardiografiją, taip pat laboratorinius kraujo, šlapimo ir išmatų tyrimus, kuriuos paskiria vadovaujantis šeimos gydytojo norma. Taip pat šeimos gydytojas be susirgimų diagnostikos ir gydymo didelį dėmesį skiria ir profilaktikai. Šeimos gydytojas konsultuoja ir skiria vaikų ir suaugusių vakcinaciją, atlieka vaikų imunoprofilaktiką, taip pat primena apie sveikos mitybos principus, apie fizinio aktyvumo naudą, taip pat atlieka prevencinės sveikatos programas, tokias kaip širdies kraujagyslių ligų, ankstyvosios gimdos kaklelio vėžio, krūties vėžio, storosios žarnos vėžio, prostatos vėžio prevencinės programas. Tai padeda anksti diagnozuoti ligas ir sumažinti mirtingumą nuo šių ligų. Šeimos gydytojo darbe nėra vienkartinių konsultacijų, čia vyksta nuolatinis bendravimas. Todėl svarbu bendradarbiavimas ir darbas komandoje. Kiekvieno šeimos gydytojo tikslas yra padėti, patarti ir atrasti geriausią sprendimą kiekvienam. Kai yra laimingas pacientas, laimingas yra ir gydytojas.